Kovakas, na, tai nebuvo toks didelis ir labai jau triuškinantis varžovo sutraiškimas, taip kaip pradėjo šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje Vilniaus Lietuvos rytas, tačiau žalgiriečiai iškovojo pergalę nepatirdami ypatingų rūpesčių ir problemų. Na dabar antrosios rungtynės ir dabar Kornelis Davidas kamuolį kamuolį iš viršaus ir štai taip, po minutės pertraukėlės dabar reikalai pakrypo visai ne Šiaulių komandos naudai ir Antanas Sireika prašo minutės pertraukėlės. Dabar pusės Gintautas Zalieckas galima žaisti toliau, tačiau čia pat praranda kamuolį Šiaulė ir Dainius Šalengas gražus dėjimas, nevelkų Dainius Šalengas tapo oro karaliumi paskutinėje Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių dienoje, jis tuomet pademonstravo ir įspūdingesnių šuolių, įspūdingesnių dėjimų iš viršaus, iš labai patik, kad nepavyko jam pelnyti taškų iš labai patogios situacijos, dabar idealus Edo Kotos perdavimas Korneliui Davidui ir Kauno Žalgiriui. Galima būtų stabdyti rungtynės pražangomis. Tikėtis, jog varžovai nepataikys abiejų metimų ir manyti lyginti rezultatą. O dabar rungtynių galutinį finišą ir jų baigti įtvirtina Sauliaus Štombergo tritaškis, skelbintis, jog Žalgirio komanda šiandien laimė rungtynės rezultatų 88-81. Laimi Kauno Žalgirio komandą, štai jūsų ekranuose tas paskutinis Sauliaus Štombergo metimas, dabar sunku pasakyti, švieslintė vis dar dega, skaičiai 85-81, ar įskaitys šį trit... Kad būtų gera jums, ir būtų gera mums, kad nuolatos kartotume žodžius kartu, kad būtų Žalgiris, kad būtų pergalės, kad grįžtų vėl geri seniai. Širdis yra pati, pergalės troškimų degai. Kaičina lemtinga ataka, pūsteli energijos banga. Abejingų likti negali, nesvarbu Kaune ar Vilniuje gyveni. Žalgirio himnas šiame paskui Italijoje su komanda, kuri yra viena iš Italijos čempionato lyderių ir tų rungtynių laukti šį vakarą mums padės ponas Darius Laskys. Ta tarp žaidėjų ryšius. Šios dienos rungtynėse mes žinom, kad italų komanda neprastus rezultatus sužaisti ir laimėti su visom komandom Europoje. To norisi palinkėti, sėkmė Žalgiriui ir čia aš noriu jums dabar pasiūlyti.
Labas vakaras, gerbiami krepšinio mėgėjai, labas vakaras visi TV3 televizijos žiūrovai. Štai ir sulaukime tikros krepšinio šventės, naujojo Eurolygos sezono pradžios, naujojo Eurolygos sezono atidarymo. Tai jau trečiasis Eurolygos sezonas ir simboliškai yra turbūt tai, kad jau trečią sezoną iš eilės nesutikusi dalyvauti Eurolygos turnyre. Ir tada Sienos komanda nusprendė griebti jautį už ragų ir padaryti viską, ką įmanoma ir galbūt ko neįmanoma. Žalgirio komandos varžovas, kaip girdėjote, sakė Žalgirio treneriai, yra ne tik tai vienas iš rimtyti, kad kol kas ne visos vietos yra užpildytos ir Kauno Žalgiris pradeda šios dienos rungtynės atkovodamas ginčo kamuolį ir pradeda dviem taškais, kuriuos pelno Kornelis Davidas. 2-0. Pasitraukė ir Bosinas Nakvaras. Iš Treviso Beneto komandos visi jie išvažiavo į Jungtinės Amerikos valstijas. Dainius Šalenga kala kamuolį iš viršaus ir vėl Žalgiris priekyje minimalią persvarą. 2 minutės ir 40 sekundžių, kaip matote, lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Ketvirčio, kuriame Kauno Žalgiris demonstruoja, jog šį sezoną jis nėra linkęs susileisti net ir patiems didžiausiams grandams, net ir rungtyniaudamas išvykoje ir visai nepaisys autoritetų Kauno Žalgiriečiai ir jeigu bus šansas, juom bus pasinaudota. Na tai atrodo suteikia mums optimizmo šiandien. Dainius Šalenga pirmieji jo taškai. 2002 metų oro karą. Dinėjo, jog yra pačios stipriausios, tai Padanaikos gins Eurolygos čempiono titulo šį sezoną. Ir būtent šioje grupėje iš tikrųjų situacija yra labai komplikuota. Antra pagal pajėgumo yra laikoma A grupė, kurioje galima surasti Treviso Benetton ir Barcelonos komandas. Būtent jos yra laikomomis labai rimtomis kandidatėmis į finalinį ketvirtą. Barcelonos ekipa apskritai daug kas įsilioje buvo tas jau Eurolygos taurės nugalėtoja. Komanda nugalėjus antrojo diviziono turnyrą patenka į Eurolygą. Kornelis Davidas, 2 taškai ir pražanga ir vėl Kauno Žalgirio komandos sunkusis krašto polėjas demonstruoja, jog nepereikalo vos vienos dienos pakako Algirdui Braziui apsispręsti ir pasiimti šį krepšininką į savo komandos gretas, pasirašyti su jo kontraktą. Kornelis Davidas šiandien kol kas yra 39-34, likus žaisti 3 minutės ir 10 sekundžių iki šio kelnio pabaigos. Pavyksta pataikyti ir žalgiriečiams. Edas Kota pamatęs, jog neužtenka vien tik atidavinėti perdavimus komandos draugams, taip pat imas iniciatyvos jau. Žaidimas nuteikiantis visai viltingai. Manau, jums bus visai įdomu sužinoti puslapyje žalgiris.lt, www.žalgiris.lt, jūs galite rasti pačią naujausią informaciją apie Žalgirio komandą ir apie varžybas Eurolygoje. Taip pat interneto puslapyje www.takas.lt, /Eurolyga, bus vykdomi įvairūs konkursai, kaip pavyzdžiui, atspėk varžybų rezultatą ar rink gražiausią metimą. Visa tai jūs galite rasti internete. Na, o dabar aš noriu kreiptis į kai kuriuos čia studijoje susirinkusius žiūrovus. Trumpo komentaro, kaip jums patinka pirmieji du keliniai, Žalgirio žaidimas visų pirma, vardas paties. Giedrius, Žalgirio fanų, čia toks atstovas. Taip, gana rungtynės gana neblogos, gražios, pataikymo procentas neblogas ir taip toliau. Gal čiučiut gynyba šlubuoja, ypač Žalgirio zoninė gynyba gal nepasiteisino. O taip, manau, nu, viskas turėtų būti neblogai. Pora taškų mūsų naudai. Ačiū, paties vardas ir nuomonė apie rungtynes. Richardas, irgi gynyba neramina. Per pirmosius du, čia aš jau prieinu prie Dariaus Laskio, kuris mums šiandien padeda. Jos yra susijusios būtent su noru patekti į elitą komandų, o dabar sudėtingos situacijos, tačiau vis dėlto pavyksta pelnyti taškus Kauno Žalgiriečiui. Edui, nepaisant varžovo priekinės linijos sugebėjimų ir galingumo, nepralaimi kovos dėl atšokusių kamuolių ir štai taip Kauno Žalgirio komanda sugeba pelnyti taškus prieš stovinčius varžovų bokštą. Žalgiris pralaimi 15 taškų skirtumų, na, o tuo tarpu gal 5-63. Gintaras Einikis. Atrodo, kad Žalgiriui šiek tiek trūksta jėgos. Koks galingas dabar šuolis. Tadas Klimavičius savo gimtadienio proga pasideda dabar iš tikrųjų nuostabią gėlę ant stalo. Labai gražus dėjimas ir formos. Turbūt nebereikalo, labai dažnai komandos treneris ir Italijos čempionate jį išleidžia ne į startinę komandos sudėtį. Kaip reikia, kad pataikytų dabar žalgiriečiai. 3-2, netaikus išėlės metimai 3 ir vis dėlto kamuolys Mirstado Turčiano rankose. O dabar Žalgirio komanda turėjo progos 40 sekundžių, turėtų dabar degti švieslentėje. Perima kamuolį Edas Kota, galimybė pelnyti lengvus taškus, kala kamuolį iš viršaus. Dainius Šalenga, galima pasidalinti dviem taškais su Edu Kotu, kuris padarė viską, kad rodiklius ekranus 81-7. Ir tą tortą šiandien Kauno sporto galę užtvindės ir gali galės suvalgyti su Podgorosos Budosios komanda. Jis dabar praranda kamuolį, Diko tą perima jį, galimybė kontratakai, Saulius Štombergas kala kamuolį iš viršaus ir štai ši įspūdinga ataka leidžia galbūt
šiek tiek pajusti pagrindą po kojomis Kauno Žalgirio krepšininkams. Saulius Štombergas gana patikimai buvo dengiamas jis rungtynėse su Sienos Montepaschi komanda, pelnė 12 taškų, tai yra 16 taškų, tačiau pataikė tik 2 taškus iš 9, galingas jo dėjimas ir yra ta pagrindinė problema, kuri Kauno Žalgirio komanda kol kas persikojo, tai yra būtent ta, jog viskas gerai, kol žaidžia atsarginis, kol žaidžia startinis komandos penkinas, dar vienas įspūdingas dėjimas iš viržaus. Kala kamuolį dabar Deividas Kor. Tarp Atėnų Panathinaikos ir Bolonijos Kinder krepšininkų baigėme TV3 Eurolygos ir krepšinio sezoną. Tada tas rungtynes po labai atkaklios ir įdomios kovos laimėjo Atėnų Panathinaikos komanda. 89-80. Vėl 15-12, vėl 3 taškais pirmavo varžovai, vėl gražus Kauno Žalgirio komandos derinys ir įspūdingas kornerio Davido metimas su varžovo pražanga. Kornelis Davidas šiandien yra labai sunkiai sustabdomas. Jis dabar turės galimybę išlyginti rezultatą, jeigu pavyks pataikyti. Tai labai sunku šios dienos rungtynėse. Rielis McDonaldas daug perdavimų, kamuolys lieka. Atėnų Panathinaikos komandos gretose ir gali buvę prie pat, aiškiai, nepatenkinti tokio rungtynių arbitrų sprendimų. Na, kol kas toks įspūdis, jog arbitrai nelabai susitvarko su savo pareigomis. Akivaizdžiai dabar vėl kamuolys paliko aikštelę nuo varžovų, tačiau kaip... Utenos alus, kad žaidimas tęstųsi. 7 sekundės atakai, dar vienas puikus perdavimas. Ir gražiai, Kornelis Davidas. 2 taškai ir 29-22. A grupė Panathinaikos komandos numeris taip pat šiandien kol kas nesusitvarko su savo emocijomis. Padaro klaidų gynyboje, vieną iš jų. Pirmasis Dainiaus Kišalengos taškas iš šios dienos rungtynėse. Ir Žalgiris dabar mažina skirtumą į... Stabdo laiką rungtynių arbitrai. Per anksti įžengia į baudos aikštelę Kornelis Davidas. Toks yra arbitro iš Kroatijos Dubravko Mukvičiaus gestas. Ir jis leidžia išlaikyti varžovams 3 taškų pranašumą. Vėl keitimas. Žalgirio komanda. Prasižengia Saulius Štombergas. Nu, atrodo vis daugiau neigiamų emocijų kaupiasi ties rungtynių arbitro veidais. O Saulius Štomberg, žinodamas, jog Gintaras Eidikas jam yra įkandamas ieškas. Bent jau tai buvo šios dienos rungtynėse keletą kartų. Ir dabar klaida. Na, tai blogiausia, kas galėjo atsitikti Kauno Žalgirio komandai. Dar ir pataiko Jaka Lakovičius, įskaito rungtynių arbitrai šį 3 taškį. Ir taip kaip galėjo susikomplikuoti savo padėtį Žalgiris baigintis antrojo kelnių laikų, taip ir atsitiko. Net 10 taškų persvara iš 5. Išgelbės dabar Kauno Žalgirį, galima sakyti, nuo garantuotų 2 taškų. Saulius Štombergas nėra galimybės atakuoti. Edis Kota, Gintaras Einikis iš toli, nagi. Pataiko Gintaras Einikis, gera pradžia. Naujam Atėnų Panathinaikos komandos šturmui 53-47 galų gale. Dar kartą pavyks apsiginti kauniečiams. Edis Kota ir Kauno Žalgirio komandos ataka. Vidas Ginevičius, reikia pataikyti tokius metimus būtinai, reikia pataikyti ir pavyksta Vidui Ginevičiui. Na, galbūt ne taip užtikrinti, tačiau 3 taškai ir jie 3 taškai ir nieko čia neatimsi. Želko Bradavičius, prašom minutės per traukėlės, laikas tam atėjo. Kartus susitiko tarpusavį šios komandos ir visą laiką Žalgiris turėjo pripažinti varžovo pranašumą. Kornelis Davidas, 2 taškai ir gerai bei įkvepinti Kauno Žalgirio komandos pradžia ketvirtajame kilnėje 66-61. Rezultatas nedidelis iš šiandien. Mes juos ir galime tiesiog pasveikinti, jų pergalę pelnyti. Trečias visoje Eurolygoje pagal atiduodamus rezultatyvius perdavimus, vidutiniškai po 6 jis siunčia savo komandos draugams per rungtynes, o dabar gražiai sužaista gynyboje galimybė užbaigti šią ataką. Štai taip galingai, Kornelis Davidas. Praėjusį ketvirtadienį jis kažką panašaus padarė net 4 kartus. Taikyti varžovams iš toli, nusiima kamuolį Krisas Karavelas, kurio žaidimas per pirmąsias minutes palieka visai neblogą įspūdį. Štai dabar iki galo vienas pats Krisas Karavelas ir visos problemos išspręstos. Po šio 2-0 Kauno Žalgiris priekyje 10-8. Žaidėjas Frederikas Vysas, jį mes pažįstame kaip Prancūzijos rinktinės pole. Gintaras Einikis, jo firminis kablys ir skirtumas mažėja iki rezerviniai žaidėjai, bent jau šios netrukinėse, kurie dar turėtų prabilti ir kuriems prabilus turėtų pasidaryti labai karštą. Malagos Unikakos krepšininkams Dainius Šalenga labai reikalingas ir labai svarbus šiam krepšininkui. Pirmasis taiklus metimas šios netrukinėse, vėl sugražinantis perskinėjantis 11 numeris
Luisas Bulakas. Du taškai ir dar varžovo pražanga. Kornelis Davidas. Štai tas jo gestas reiškia padėką Sauliui Štombergui už laiko atiduotą perdavimą, o dar dabar jis galėtų padėkoti ir varžovo, kurio pražanga, štai šio krepšininko, tai yra Čarlzo Kornegijaus pražanga, buvo pernelyg švelni ir pernelyg inteligentiška, kad būtų galima tikėtis visus tavo 9 taškais, nepaisant to, kol kas statistinės rodikliuose ties šia grafa yra įrašytas savo po 13 taškų, kaip minėjau, atiduodavo po 6 rezultatyvus perdavimus ir pagal šį rodiklį netgi šiek tiek lengvydavo Saulių Štombergą. Kornelis Davidas 2 taškai ir pražanga. Na, būtent šis krepšininkas yra lyderis ir ne tik tai pagal pelnamus taškus, bet ir apskritai pagal savo žaidimą. Jis kovoja dėl atšokusių kamuolių labai galingai, jis taranuoja varžovų gynybą, jis kur kas labiau užtikrintai atakuoja. Žalgiriečių komandos gynyba yra dalis spragų. Gintaras Einikis, 3 taškai. Štai kas gali pataikyti iš toli, jeigu negali atakuoti Saulius Štombergas arba Dainius Šalenga. Gali pamatyti Gintaras Einikis, tai jis ne kartą yra daręs, tiesa nepiknaudžiauja dažniausiai tokiais metimais Gintaras Einikis, tačiau po paskutinio metimo rezultatas lygus mūsų. Malagos Unikacha dar turės laiko, bet kuriuo atveju, kaip be pasibaigtų šį Žalgirio ataką, Edis Kota pataiko iš toli, 63-61 ir Požidaras Malkovičius. Būtent dalykas žalgiriečiams reikia išnaudoti, Kornelis Davidas, štai taip, liko vienas, persistengia dabar 2 iš karto. Varžovai pabandė neleisti išmesti kamuolio iš užgalinės grindų, ne be Kornelio Davido pagalbos. O štai čia Kornelio Davido prieš tai sėkmingai sužaistas epizodas. Perima kamuolį Edardas Kota, Dainius Šalenga, dar vienas galingas dėjimas, šiekit išsiimkit ir Kauno Žalgirio komanda priekyje. Karvelas, taip, Krisas Karvelas pakeitė Saulių Štombergą, dabar jau stebėsim įvykis iš šalies, o Mustafa Sanko nepataiko ir varžovai atkovojo kamuolį. Na tai gal net ir blogiau, negu galėjo pasibaigti įkritus kamuolį į krepšį. Ir dabar tas pats Mustafa Sanko persveria rezultatą į jau Malagos Unikavos komandos naudai. Žalgiris prašo minutę iš šios rungtynėse Žalgirio komandos ataką, kuriai lieka visai nedaug laiko. Vėl Krisas Karavelas, sudėtingas jo metimas, labai netaiklus. Edis Kota atkovoja kamuolį, pelno 2 taškus. Pats mažiausias Kauno Žalgirio komandos žaidėjas nutildo dabar visą Malagos Unikachos krepšinio areną, kuri su nekantrumu laukia, kai pasibaigs paskutinioji ataka. Ir meta bei nepataiko Mustafa Sanko. Kauno Žalgirio komanda išplėšė pergalę po dramatiškos kovos. Trileris, iš kurio žalgiriečiai išeina nugalėtojais. Po labai atkaklios kovos daug kartų praėjusį sezoną Kauno Žalgirio komanda štai tokiamis akimirkomis būdavo priversta palikti aikštelę nuleistomis galomis, pralaimėjusi labai skaudžiai, pralaimėjusi paskutinėmis sekundėmis. Šiandien galbūt atėjo atpildas ir šiandien Kauno Žalgirio komanda iškovoja pirmąją pergalę, iškovoja Malagoje prieš varžovus, kurios įveikti jų arenoje yra labai sunku. Ir galim dabar jau tik tai pasidžiaugti ir tikėtis, jog tai yra raktas į būsimąsias pergalės, visų pirma į mačą kitą ketvirtadienį, į kurį Kauno Žalgirio komanda žais namuose Kauno sporto halėje. Varžovas Liublianos Olimpijos komanda, tikrai įveikimas riešutas ir aišku, kad kauniečiams reikia tik tai susirinkti į Kauną, palaikyti savo komandos ir tikėtis, jog ji šiandien ir būtent ketvirtadienį žais taip, kaip žaidė šiandien. Na, o aš jums šiandieną rungtynės komentavęs ir padėjęs stebėti Robertas Petrauskas jau atsisveikinu, sakydamas, jog liktumėt kartu su panašaus kalibro žaidėjo ir greičiausiai daug jų mes ir pamatysime aikštelėje. Krisas Karavelas iki galo kamuolį iš viršaus, gal net ir netikėtas šiek tiek Karavelo sprendimas, tačiau pasibaigiantis labai įspūdingai. Triumfuoja Kauno Žalgirio komandos gerbėjai Kauno sporto halėje, štai jūs ekranuose Krisa Karavelo galingas šuolis link varžovų krepšio, mobilizuojantis dabar ir Kauno Žalgirio komandos krepšininkus ir Kaune, štai tokia situacija, 65-53 ir Liublianos Olimpijos komanda dar turi kamuolį savo rankose su galimybė padidinti mus vidutiniškai per rungtynės. Šiandien jam labai toli iki tų rezultatų. Edvardas Kota šiandien kol kas yra pelnęs tik 4 taškus, pataikė 2 taškus iš 5, prametė vienintelį baudos metimą. Svarbiausia yra tai, jog reikia žaisti komandai. Štai taip, šioje situacijoje po vieną šiandien problemų neįspręsti, kadangi Liublianos Olimpijos žaidimas tiek gynyboje, tiek puolime yra komandinis ir pastatytas sumaniai apgalvotas. O tuo tarpu Kauno Žalgirio komandai. Kauniečiai turės dar vieną labai rimtą išbandymą ir dar vieną labai rimtą jėgų pasitikrinimą. Kaip yra? Iš tikrųjų, atsakymas šeštadienį rungtynėse
su Vilniu. Taip yra kažkaip pasidžiaugti. Nepaisant to, linkiu jums ramios, gražios ir susikaupusios šventės rytoj. Pailsėkit per tas tris dienas, kurias turim ir jau po savaitgalio. Galbūt nuotaika bus geresnė. Jums šiandien rungtynės komentaras Robertas Petrauskas jau atsisveikina. Iki transliacijos lygiai po savaitės iš Podgoricos. Iki. Girdai Bražiai. Nepaisant visų pasiskaitrinimų, kol kas nepavyksta. Taip reikiant įsibėgėti Eurolygos varžybose. Ir tai matyt, kol kas kelia didžiausią nerimą šiam Žalgirio komandai. Ir kol kas labiau tinkantis ketvirtojo numerio pozicijai yra Kornelis Davidas. O dabar Gintaras Einikis vėl panašių būdų, kaip ir pirmajame kelinyje. Pergudrauja visą Vilniaus komandos gynybą. Du taškai skaityti. Ir Staronas Lukasas, kubai prie Gėdas Kota. Saulius Štombergas iš trijų taškų zonos. Taiklus metimas ir tai yra Žalgirio komandos žaidėjo dešimtasis, devintasis tą komandai. 47-39, Gintaro Einikio metimas kabliu, taiklus. Šį kartą Gintaras Einikis po jo firminio metimo 47-41, minutė 18 sekundžių lieka iki kėlinio pabaigos. Šiek tiek reikia pavalyti kamuolį, kuris jau sudrėko nuo krepšininkų prakaito. Šešių taškų skirtumas. Su kamuoliu vėl aikštės šeimininkai. Aronas Lukasas perėmė į varžovų aikštę. Iki finalo iškovojusi 35 pergalės ir tik kartą pralaimėjusi. Finalo serija, tačiau lygos statuso pakeitimas neturėjo įtakos įvykiams aikštėse. Juose krepšininkai pergalingai rungtyniavo ne tik LKL, bet ir Europos klubų taurės. Ir Lukas žaidimo laiką dalyjasi po lygiai. Kiek rezultatyviau rungtyniauja amerikietis, pelnantis po 12 taškų. 45 sekundės. Žiai pašokdino Ramūną Šiškauską, palauko, kol pastarasis praskrenda pro šalį ir įsodina tritaškį į Vilniaus komandos krepšį, pelnydamas 12 tašką. Ir vėl sumažindamas skirtumą iki 6-5. Krisas Karavelas, numeta kamuolį Štombergui, Štombergas iš trijų taškų taiklus Sauliaus Štombergo metimas ir Žalgiris vėl kapstosi iš duobės 85-75, 10 taškų skirtumas beveik įpusėjus ketvirtajam kėliniui. Lėžas. Labai sudėtingas komandos kapitono metimas. Prameta Andrius Lėžas. Vėl skuba į gynybą Vilniečiai. Saulius Štombergas. Netaiklus šį kartą Saulius Štombergo metimas. O Karavelo ir Jesaičio dvikova laimi pastarasis. Ar dabar padarysi, kad taip jau čia dabar pasidarė? Na, žodžiu, jūs patys viską suprantat. Ne, aš turiu omeny. Kai kas praėjusią savaitę, švelniai kalbant, na, vienu žodžiu trumpai tariant, kaip čia pasakius? Ne, nu, bet iš tikrųjų. Vienu žodžiu dabar tenka. Nu, vat visados tai būna. Gerai. Esu įgaliotas pranešti jums dvi naujienas. Vieną gerą, o kitą irgi gerą. Pirma. Samoningiausi Euroligoniai gailisi dėl savo nekorektiško elgesio Žalgirio rungtynių su Olimpija metu ir viešai atsiprašo visos Brazilijos už nuskambėjusi šūkį Brazil auk. Kas iš tikrųjų reiškia Brazilijos pilietį klestėk. Jei kas neteisingai suprato, žaliai balti prašo atleisti Algirdui Braziui iš pareigų. Ir pasižada kitose rungtynėse skanduoti nebent Vokietijai auk. Kas reiškia Štombergai gerink savo žaidimą. Antra. Ilgai laukta naujiena. Atsižvelgiant į susidariusią situaciją nuspręsta atleisti Algirdui Braziui už pareigas. Nes pasigailėti ne. Galima. Ir kreiptis į savivaldybę dar 2 milijonų. Derinukų. O dabar visi kartu susitaikė ir kupini entuziastingo optimizmo nekantriai laukime rungtynių. Kad būtų gera jums, kad būtų gera mums. Gera jums ir būtų gera mums, kad nuolatos kartotų ne žodžius kartu. Kad būtų pergalės, kad grįžtų vėl geri seriai laikai namo. Pats svarbiausias sraigtelis varžovų komandoje kol kas Eurolygos varžybose Valšas Džordanas aikštelėje praleidžia po vidutiniškai 16 minučių. Saulius Štombergas, dar vienas sėkmingas
Kauno Žalgirio komandos išpuolis, 3 taškai ir varžovų komanda, matydama, jog niekaip negali sustabdyti Žalgirio, prašo minutės. Kažkai Kauno Žalgirio komandos krepšyje, 4 minutės ir 15 sekundžių lieka iki kelnio pabaigos. Tadas Klimavičius iš toli, taiklus Tado Klimavičius metimas, na štai slaptas ginklas, na štai tas pailgėjęs ir galbūt iš tikrųjų sustabilėjęs Kauno Žalgirio komandos atsarginių žaidėjų suolelis, ant kurio Madrid Saulius Štombergas atiduoda kamuolį, kurį turėjo savo rankose, tiesa Vidas Ginevičius dabar gelbsti situaciją ir Dainius Šalenga, kuris spėjo turbūt užsilaukti šio perdavimo, kala kamuolį iš viršaus, 64-60. Sąmyšis aikštelėje, chaotiška kova dėl kamuolio, perdavimai vienas kitam, dovanėlės varžovams baigėsi tom, jog Dainiui Šalengai pavyko sėkmingai išbristi iš šio chaoso ir visų pirma jis už tai turėtų padėkoti Vidui Ginevičiui, kuris perima jau ne pirmą kamuolį šios dienos rungtynėse. Komandos gala ir šios dienos rungtynėse 16 taškų. Tokiu skirtumu pralaimint, tikėtis pergalės yra labai sunku. Vidas Ginevičius, taigi jo metimas 13 taškų skirtumas. Mes krepšininkai 86 taškus jau sugebėjo mesti varžovai, tai daug ką pasako. Žalgiriečiai irgi turbūt rimtų veiksmų nereikia. Štai dabar Vidas Ginevičius dar kartą iš eilės antrą kartą pataiko iš toli. Ir dabar varžovo persvara mažėja iki 12 taškų. Volšas Džiorat, Aleksandras Smiljaničius, Gintaras Einikis, Vidas Ginevičius, trečią kartą iš eilės, 3 Vido Ginevičius, 3 taškai. Leidžia atrasti viltį dar šios dienos rungtynėse Kauno Žalgirio komandos fanams ir galbūt patiems žalgiriečiams. Skirtumas mažėja iki 9 taškų. Na štai, reikėjo žmogaus, kuris paskutinį kartą jie pelnė taškus, kuomet buvo padidinę persvarą iki 16 taškų ir nuo to laiko skirtumas tik tai mažėja. Saulius Štombergas, 3 taškai ir rezultatas yra lygus. Sunku tuo patikėti, tačiau Kauno Žalgirio krepšininkams pavyksta panaikinti visus tuos minus 16 taškų. Visą tą 16 taškų persvarą, kurią turėjo Podgoricos Budašnės komanda, dabar bandymo situacija paprastesnė, tačiau Kornelijus Davidas šiandien buvo vienas iš tų žaidėjų, kuriam nepavyko išvengti netaiklių tolimų metimų. Taiklus pirmasis, Kauno Žalgirio komandos atsilikimas mažėja iki vieno vienintelio taško, atrodo, kad atsiranda šansas pratesimui šios dienos rungtynėse. Antrasis metimas taip pat taiklus ir dabar jau Podgoricos Budašnės komandos ataka, varžovai ją pabaigė netaikliu metimu. Bojanas Bakičius, na, sutikit, trūko labai nedaug. Kauno Žalgirio komanda išsigelbėja ir ištraukė pratesimą. Dar du pralaimėjimai išvykoje Sienos Montepaschi ir dabar Algirdas Brazys atėjo į Kauno Žalgirį. Atrodo, dar taip neseniai, prieš 21 metus, tai yra, nepasakysiu tiksliai, bet daugiau nei prieš 7,5 tūkstančio dienų. Ir praleido jame daugiau nei pusę savo gyvenimo. Parodos ir vargo nebuvo, ir džiaugsmo upeliai išdžiuvo. Ne, išdžiuvo. Jau įpratome matyti jį tokį, bet buvo jis ir toks. Бросок. Но у таких удачных бросков молодец Бразис пер 58 Европа стаурю турниру рунгтнес потайке дар кокус 218. Нес из виса пельне 439. СССР, НИБЛ, Европас ир Джонса таурю лаймятоя, чемпионас ир финалининкас, нет ир пахабинас форбачус ант винес, нет ир пабуяс антрас ир тапес пирмас тенгеси ликти молодец шаумолис пул. Per 2,5 pastarojo sezono Algirdas Brazys vairavo Žalgirį 31 Eurolygos rungtynėse, iš kurių 12 laimėjo. Per 1255 žaidimo minutės daugiau nei 18720 sekundžių žaidėjai įdėmiai klausėsi jo minutės per traukėlių metu. O kiek dar nurodymų buvo duota tūkstančiuose treniruočių? Žalgiriečiai sugebėjo paversti jos 2457 taškais, bet į savo krepšį varžovams leido įmesti 2494. Vadinasi, vidutiniškai rungtynės pralaimėdavo rezultatu 79-80. Vos vieną vienintelio taško skirtumą. Taip, bet čia Eurolyga. Ir žinant pastarųjų metų klubo biudžetą, vidutinė to taško kaina lygi 6105 litams 6 centams. Ir štai šiandien 32-osios rungtynės. Dar liko 40 minučių žaidimo, 300 sekundžių minutės per traukėlių ir kažkiek taškų. Ar pavyks šiandien trinktelti durimis? Taip, kad išeitų maladėts Brazys. Parąją udačinąją pabėdą. Brazys.
Молодец, бразилец. Второй удачный бросок. Там грешку вел, горишься, милый Гейном. Sigino Žalgiriečiai jau ne pirmas blokas šios dienos rungtynėse varžovams. Ir vėl greita ataka Kornelijus Davidas, 2 taškai ir dar pražanga, ką tiek aikštelėje pasirodžiusiam Andresui Nočioni. Labai sėkmingas Kauno Žalgirio komandos žaidimas gynyboje, leido štai taip labai paprastai ir lengvai pelnyti taškus puolime. Ir Andresas Nočionis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, vienas iš tų krepšininkų, kurie gali pridaryti labai daug nemalonumų varžovams. Dabar nesuspėja gynyboje ir toli, nors šiaip Gintaras Einikis tolimus metimus metą taiklį, pataikė 5 iš 11 Eurolygos varžybose. Kablį sugeba blokuoti Rašadas Grybidas, Saulius Štombergas, 3 taškai, galų gale 53-48, sėkmingai pabaigė Kauno Žalgiris iš atmos. Ir labiau pasižymėdamės tik tai blokais važuojams nei savo pelnomis taškais, šiandien yra vienas iš rimčiausių krepšininkų varžovų komandos žaidime ir ypatingai kalbant apie jų polimą. Kornelijus Davidas dar sutriuškinantis dėjimas į krepšį. Tiesa, net ir tokie į tavo žaidimą. Štai taip, apsiginti nuo varžovų atakų. 14 taškus, koks įspūdingas Edo Kotos perdavimas. Dabar paploja Ispanijos aistruoliai. Yra už ką, iš tikrųjų labai gražiai ir labai efektingai dabar atidavė kamuolį savo komandos draugui Edis Kota. Ir Kornelijus Davidas labai lengvai ir paprastai užbaigė šią ataką. Labai gražus iš tikrųjų epizodas. Pralaimėjimo, tokių skaudžių pralaimėjimo, kaip Žalgiris ir netrukus rungtynės prasidės, tai yra pirmasis Kauno Žalgirio ir Telavivo Maccabi tarp. Ta pasižengia Nikolai Buičičius. Du baudos metimai dar nėra metami. Gintaras Einikis dar kartą iš toli, dar kartą pataiko Gintaras Einikis. Ir taip jis nubaudė Nikolai Buičičiu, kuris taip pat pademonstravo, jog moka pataikyti iš tolimos distancijos pirmoje rungtynių dalyje. Pataikė Nikolai Buičičius 2-3 taškus iš 3. Gintaras Einikis dabar jau pralenkė savo. Kauno Žalgirio komanda visą savo persvarą, kurią ir dabar turi, susikrovė būtent per pirmąsias 10 minučių. Saulius Štombergas, Saulius Štombergas metimas 57-48, labai reikalingi ir svarbus taškai. Reikia, kad varžovai nesugebėtų priartėti ir per nelį. Gerai, jog atsitinka būtent taip. Matydamas, jog stovė prie 30 zonų, kai įsiliausias metė. Galbūt išgelbės desperatiškai, prašau minutės per trukėlę. 72-63, lieka 6 minutės ir 24. Dabar jau neišprūstų. Ta paukštė Gintaras Einikis, ketvirtasis iš 4 šiandien taiklų stolimos metimas. Žalgirio persvara padidinęs iki 9 taškų. 72-63. 61, tačiau kovingumo tikrai iš Žalgirio komandos neatimsi. Žalgiris, likus žaisti 5 minutės ir 48 sekundėms, padidina savo persvarą iki 2 ženklio pranašumo ir jį gali dar padidėti, jeigu pataikys baudos metimo Kornelijus Davidas. Na, atrodo, kad triumfo nuotaika jau jaučiasi Kauno sporto halėje. Pratęsti lygiai po savaitės kitą ketvirtadienį, čia pat Kaune, čia pat Kauno sporto halėje, tik tai jau prieš kitą varžovą, prieš sienos Montepaschi komandą, kuri laimėjo prieš Žalgirį 7 taškais pirmojo rato varžybose. Jums rungtynės padės stebėti. Tiesiog guli prilipdyti ant grindų po varžovų krepšių ir taip pat po Kauno. Minutė ir 43 sekundės lieka iki pirmojo kelnio pabaigos, kelnio, kurį jau dabar galima vadinti vienu iš nerezultatyviausių Kauno Žalgirio komandos sezone. Laimė, kad jis nerezultatyvus yra ne tik tai žalgiriečiams, bet ir mūsų varžovams, kurie kol kas netikėtumo faktorių ir kozirių rungtynėse prieš tai Telavivo Maccabi komandą, kaip suklysta dabar Mirsadas Turčianas. Kornelijus Davidas po įspūdingo Edo Kotos perdavimo, kalo kamuolį iš viršaus, 44-31. Reikia pasižadinti Žalgirį pačiam savo, reikia atsibūsti ir sirgaliai taip pat dabar lyg pajutė, jog žalgiriečiai bent jau pražanga išplėšti šioje situacijoje. Mindaugas Žukauskas yra prasižengęs 2 kartus. Kornelijus Davidas iš toli. Pataiko Kornelijus Davidas, galų gale kažkam iš Kauno Žalgirio komandos žaidėjų pavyksta pelnyti 3 taškus, 47-36, vėl 11 taškų. Tokios komanda pirmauja, sužaidus daugiau nei pusikelnė, puikus Edo Kotos prasiveržimas ir jį pabaigė Artūras Masiulis. Po truputėlį įsismagina Artūras Masiulis. Jų dvikova vyksta aikštelėje, nes dabar pataiso pats Rodney Buffordas. Vido Ginevičiaus metimo, štai dar kartu jūs ekranuose šis epizodas. Tai buvo Darylas Middletonas
Sunku pasakyti, ką visgi. Slovėnas Jakalakovičius atvykęs į Atėnus iš Novo Mesto Krikos komandos. Tačiau štai kaip kartais nepavyksta išnaudoti ūgio persvaros. Žalgirio Obradovičius pykstant šiek tiek suklydus rungtynių arbitro, šis juokiasi pats iš savęs. Kamuolys iš tikrųjų turi atitekti Atėnų Panathinaikos komandai, nors arbitras buvo parodęs į priešingą pusę nuo Artūro Masiulio rankos. Dabar jau Žalgirio komandos ataka. Saulius Štombergas, Dainius Šalenga, galo kamuolį iš viršaus, 46-34 ir vėl status quo, vėl 12 taškų. Ta pati Žalgirio persvara, kuri buvo prieš 3 minutės prasidėjus trečiajam rungtynių kelniui. Mindaugas Simintas ruošiasi pasirodyti aikštelėje. Adamas Vučikas, netaiklus jo metimas, pats Adamas Vučikas atkovoja kamuolį, kaip jį perima dabar Kornelijus Davidas, Dainius Šalenga, iki galo vienas pats, du taškai ir pražanga. 48-34, 3 minutės prabėgo ir Žalgirio komanda turi iniciatyvą ir viską, ką reikia turėti šios dvos rungtynėse, savo rankose keičiasi krepšininkai abiejose komandose, vietoj Saulius Štombergo, Mindaugas Stiminskas, vietoj Adamo Vučiko, Čeltas Kornigėjus. Pabandė Adamą Vučiką leisti rungtyniauti vidurio polėjo pozicijoje dabar. Gynėjas, netaiklus Kornigėjus, atsidūrė ant grindų, dabar varžovo komandos vidurio polėjo. Dainius Šalenga, atrodo, kad jokio traumų nebuvo dabar. Dešinė ranka, kurio ką tik operavo ir gydė Dainius Šalenga, jis kalo kamuolį iš viršaus, didina Žalgirio pranašumą iki 17 taškų, įspūdingi. Nelinkęs pripažinti autoritetų ir laužo visus savo varžovų bandymus, ką nors pakeisti šios nusurtynės ir štai tokiais triškinančiais dėjimais. Edas Kota, Mindaugas Stiminskas iš tos pačios vietos. Dar kartą pataiko Žalgirio komandos kapitonas, labai reikalingas. 6 iš eilės pelnyti Mindaugo Stiminsko taškai. Jo varžybų, kuriuose taip būtų, šį sezoną buvo ne taip daug. Vidas Ginevičius, reiklaus jo metimas. 67-46, ne? Taip, pergalingai žalgiriečiai baigė trečių po to, kaip nors sėkmingai jas užbaigti. Gintaras Einikis, du taškai. Edas Kota turi, na, iš tikrųjų, mistinių ir magiškų. Šiandien jį vėl akilai prižiūrėjo. Vieną žaidėją uždengti, tai dar ne viskas. Tai jų noras apsiginti, bet ir jų noras kovoti dar dėl pergalės šios dėl trauktynės. Edas Kota. Tai, kas vyksta čia. Tiesa, tai jau yra kažkas iš serijos, ką galima pamatyti per žvaigždžių dieną. Nuo lentos perdavimas Dainius Šalengai. Galėjus iš viršaus dar kartą, Edas Kota pabėga dar kartą. Tas pats dar kartą pavyksta padaryti tą patį. Tai iš fantastikos srities 87-67. Žalgiris šiandien sutriuškina Malagos Unikaha komandą. Laimi prieš ją ir laimi žaisdamas įspūdingai, gražiai. Rezultatyviausiai žaidžia Gintaras Einikis, 7.4 yra įmetęs Mindaugas Stiminskas. Taškai įskaityti, Dainius Šalenga pasižymė pirmą kartą šio. Gražiai pamatė įkirdus į aikštelę Durno Urbono, tačiau pamatė per vėlai. O dabar galingas ir labai gražus Kornelijaus Davido dėjimas iš viršaus, padidinantis Žalgirį. Toli ir pataiko Vidas Ginevičius, reikalingas šitas metimas, patenkintas ir šiandien geriausi Šiaulių komandoje, tiesa prameta paskutinį savo baudos metimą, bet perima kamuolį Vaidas Paulikėnas. Štai kaip reikia kiekvieną akimirką, yra arčiau realybės ir tiesos. Giedrius Gustas ilgai negalvojęs metą ir pataiko iš toli Giedrius Gustas, kamuolys pašokinėjęs ant lanko į krepšį įkrenta ir dabar jau Žalgiris pirma. Eurolygoje mažytė vienos savaitės perrūkai, kitą savaitę susirinka nacionalinės rinktinės. Na, dabar Gintaras Einikis labai negražiai nustumė savo priešininką, nes sulaiko dabar savo nervų Žalgirio komandos vidurio polės. Jam tai penktoji pražanga. Sunku pasakyti, ar tai derinio pavadinimas, ar Tomo Mahoričiaus reakcija į Gintaro Einikio veiksmus aikštelėje. Atrodo, kad riaušės kyla ir tribūnose, jeigu dabar matote, greičiausiai dabar nepatenkinti Gintaro Einikio elgesiu. Žalgirio komandos fanus užsipuola Slovenijos krepšinio aistruoliai, štai jūs matote tas grumtynės. Suprantama, kad žalgiriečiai yra mažiau ir juos gali išgelbėti tik tai laiku į pagalbą atskubėjusi apsauga. Na,
nepavyko pasižymėti aikštelėje, galbūt pavyks pasižymėti. Tel Avivo Maccabi turėtų 4, Žalgiris turėtų 3 pergalės ir situacija dar galėtų pasikeisti. Tačiau Žalgiriui, kaip minėjau, dabar reikės laimėti ir... O dėl galimybės rungtyniauti antrajame Eurolygos etape, Dainius šalia, kamuolį iš viršaus ir Žalgiris priekyje 9-8. Dainius Šalenga, kuomet iššoka vienas prieš krepšį, visi iš karto pakyla nuo savo sėdimų vietų, kadangi žino, ko galima tikėtis ir ko galima laukti iš Dainius Šalengos. Šešias. Sudėtingas, labai sudėtingas Žarko Čebarta pametimas ir Tanoka Berdas karaliauja. Kol kas po Kauno Žalgirio komandos krepšių. Ką išdarinėja tas kota? Fantastika! Tą galima pavadinti iš tikrųjų fantastika. Ne? Dabar apgavo turbūt visus, net ir žiūrovus Edo Skota. Štai dar kartą jūs ekranuose stambiu planu. Paskutinysis Edo Kotos gestas. Parodė, jog atiduos perdavimą ir atiduos jį gražiu būdu Edo Skota, tačiau visai ne taip. Jis pasilgė paskutinę akimirką ir pelnė du gražius taškus. Tačiau, nepaisant to, Žalgiriui pavyko išlyginti rezultatą. Čia pat jis vėl gali šoktelti varžovų naudą, jeigu du baudos metimų kartą tą pastebėjęs. Antanas Kisirika leidžia polisėti Gintur Einikiu, prasižengia, be jokios abejonės, prasižengia. Norėjau sakyti, buvo Jonas Bakičius, tačiau rungtynių arbitro gestas yra priešingas. Na, dabar jau turbūt nieko kito nelieka, kaip tik tai paploti kartu su Medragu Baledičium. Užstebinti šio 1-17. Kol kas Podgoricas Budosnės komanda nuolat pirmauja. Gražus perdavimas ir Tanoka Berdas kala kamuolį iš viršaus. 21-19. Rezultatyvių perdavimų meistras Edas Kota štai dar kartą pademonstruoja, jog nebereikalais užima pirmą vietą Eurolygoje pagal rezultatyvius perdavimus. Yra pagrindiniai vaistai. Čiurnos trauma nėra sudėtinga, tačiau yra skausminga ir... O, koks gražus perdavimas ir dar gražesnis dėjimas Sauliaus Štombergo žmona Saulė. Santūriai, sakyk, kaip tai verda. Štai dar iš ekranuose gerai pamatuotas ir paskaičiuotas perdavimas virš galvos Bojanui Bakečiui, tiesiai į rankas Dainiui Šalengai. O šis jau ne pirmas. Žalgiriečiai, tačiau jo metimas netaiklus, po truputį išsiderino. Žalgirio komandos žaidimas, du taškai įskaityti. Ir dar vieną baudos metimą mes. Puikiai šiandien žaidžiantis Edas Kota. Na, galbūt nebereikalo jo interviu paprašė šiandien prieš rungtynes. Kęstutis Ibenskas, tas kalbėjimas apie krepšinį, apie didžiulį norą žaisti ir daryti tai gerai, turbūt duoda savo rezultatų ir aikštelį. Edas Kota, kuomet jis žaidžia gerai, tuomet Žalgirio komanda iš tikrųjų yra sunkiai sulaikoma ir sunkiai sustabdoma. Dažniausiai tai yra taisyklė žalgiriečių komandoje. Jeigu sekundžių iki kelno pabaigos, jau viskas aišku šios nuos rungtynėse. Edas Kota, Gintaras Einikis iš toli. Taiklus, Gintarai reikia metimas 99-81. Ir minučių žaidžia rungtynės prieš Vitorijos tau ceramiką. Pataiko. Ir simboliška, jog 101 tašką šios rungtynės pelno Tanoka Berdas. Kalinėje 31-24, Giedrius Gustas. Dabar jau kiek atidžiau turėtų įprižiūrėti Almeras Benidans. Dainius Šalenga, 3 taškai. 34-24, 10 taškų persvaro, 6 minutės ir 25 sekundės iki kelnio pabaigos, tai... Kas Benetas, metantis baudas Andresas Nocioni, Lorenas Fuore, Luisas Skijola ir 13-asis numeris Artas Longas. Jis sėkmingai sužaidęs pirmąjį kelnį, tačiau po to, kurį laiką ilsėjęsis ir sėdėjęs ant atsarginių žaidėjo suolelio. Liuško Ivanovičius dažnai keičia savo naujo, Artas Longas. Gražus, perdėjimas į baudos aikštelę ir... Tanoka Berdas vos nenulaužė Vitorijos tau ceramikos lanko. Tiesa tokių nemalonumų Žalgirį. Beveik nėra galimybė atakuoti Sauliu Štombergu. Dabar gal. Veiklus Sauliu Štombergo metimas 56-46 ir visas Vitorijos tau ceramikos darbas šiame kelinyje, galima sakyti, nuplaukė šunį ant odegos. Žalgiris atstato dviženklį savo pranašumą. Vienuoja ką. Jau atsisveikinęs su visais savo šansais žaidžia prieš FS Pilsen komandą, kuri yra užsitikrinusi vietą antrajame etape. Kauno Žalgirio komandos grupė Dainius Šalenga pataiko iš trijų taškų zonos 59-46. Tai didžiausias Kauno Žalgirio komandos pranašumas. Šalenga. Dainius Šalenga meta iš toli, taiklus. Dainius Šalengos metimas ilgokai ieškojo atsidengiančių komandos draugų, tačiau pamatęs, jog nėra jų šypsėsi dabar Dainius Šalengas. Šios dienos rungtynėse laikas Žalgirio komandos sąjungininkas Mindaugas Timinskas. Atgal Dainius Šalenga iš toli. Taiklus Dainius Šalengos metimas. Dainius Šalenga.
šiandien rungtyniauja nedaug, tačiau jo naudingumo koeficientas gali būti pats aukščiausias. Jis puikiai sužaidė porą kartų gynyboje, pataikė jau 4 tolimus metimus iš 5. Leandras Paladinas dabar persistengė, įlipo į medį, kaip sako tokiais atvejais krepšininkai. Dainius Šalenga, spūdingas perdavimas. Čia galima patylėti, nes nėra kaip pakomentuoti tokių epizodų. Dar kartą jūsų dėmesiu. Edas Kota, Dainius Šalenga, viskas vyksta ore ir tai nėra cirkas. Tai yra krepšinis, kuriame labai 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 svarbus galutinis rezultatas. Minutės per traukėlę. Štai taip banguoja Kauno sporto halė. 76-59. Po labai labai ilgos pertraukos Kauno Žalgiris turi šansą parklubdyti priešais save Ispanijos čempionė Vitorijos Tau Ceramikos komanda. Atrodo, kad ir ispanai dabar suprato, jog šiandien Žalgiris yra galinga jėga. Jūsų ekranus rezultatas pagal kėlinius. Svarbiausia, aišku, yra tie geltoni skaičiai, kurie byloja. Ilsėsis dabar Tano Kabertas, bent jau šiek tiek. Gintaras Einikis iš toli. Taiklus Gintaras Einikio metimas. Šiandien Žalgiris yra neprilygstamas ir neįkandamas niekam. 10. Не думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Мгновение, мгновение, мгновение. Мгновение спрессованы года. Мгновение спрессованы в столетия. И я не понимаю иногда, где первое мгновение, где последнее. У каждого мгновения свой резон, свои колокола, своя отметина. Мгновения раздают, кому позор, кому бесславие, а кому бессмертие. Из крохотных мгновений соткан дождь, течет с небес вода обыкновенная. И ты порой почти полжизни ждешь, когда оно придет, твое мгновение. Идет оно большое, как глоток, глоток воды во время зноя летнего. А в общем надо просто помнить долг от первого мгновения до последнего. Не думай о секундах свысока. Наступит время, сам поймешь, наверное. Свистят они, как пули у виска. Мгновение, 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 мгновение. Kilogramų sveria Tano Kabertas, reikia įjungti fizinę jėgą, o tai jau iš karto kvepia pražangomis. Gintaras Einikis 2 taškai ir sąmyšis po varžovų krepšių. Susiduria dabar vėl tas pats Jovas Safaras ir Tano Kabertas, kuris grįžta į aikštę, palydimas varžovų švilpimo. Štai jūs ekranuose tas epizodas. Va, dabar galima sakyti, abu nebenuodėmės šioje situacijoje yra krepšininkai. Varžovų švilpimas padidėja po šio epizodo pakartojimo, tačiau Jovas Safaras nebuvo nekaltas avinėlis ir buvo, galima sakyti, šio incidento pradininkas. Nu, po to jau ir Tano Kabertas neliko skolingas, štai taip, gražiai. Lietuvos rytui. Žalgiris yra prasižengęs 4 kartus, įspūdinga atakos pabaiga. Paliktas laisvas Dainius Šalenga, kala kamuolį į Vilniaus Lietuvos ryto krepšį, Vladimirą Kirstičių. Dainius Šalenga, dar vienas dėjimas iš viršaus. Šioje pozicijoje, ypač kai Šalenga pradeda dengti Arvido kontrataką, kuri pasibaigia netikslių perdavimų, bei dar viena apmaudžia klaida. Ir už tai sumoka Vilniaus Lietuvos rytas. Po krepšį likęs Tano Kabertas, dėjimu iš viršaus padidina skirtumą.
Ir dar labiau sugadina nuotaiką Vilniaus komandos gerbėjams. 46-29, jau 17 taškų pranašumas. Tai jau visai kitoks Žalgiris, negu tas, prieš kurį teko žaisti iki tol šį sezoną abu kartus Vilniaus Lietuvos ryto komandai. Netaiklus Macijausko tritaškis, Aronas Lukasas, perdavimas Artūrui Jeftokui ir per pražangos išmuštas kamuolys iš Jeftoko rankų, Tanoka Berdas. Visa Vilniaus komandos priekinė linija nieko negali padaryti arba net pasakyti nei Aleksandras Okunskis, nei Povil Dainis Šalenga. Šiek tiek šoktelį į šoną atitrūkdamas Narvido Macijausko ir dar vienas tritaškis Dainis Šalenga pelno jau 15 taško savo komandą. Gražus perdavimas po krepšiu, Aleksandras Okunskis neišnaudoja tokios. Keitimas Žalgirio komandoje vietoj Gintaro Einikio, vėl aikštėje Tanoka Berdas. Taip pat, tačiau kaip pralaimi kovą du kartus dėl atšokusio kamulio, tris kartus dėl atšokusio kamulio Artūras Jeftokas, tris kartus kartoja šį metimą Tanoka Berdas. Ir natūralu, jog tris pas ryto krepšininkai, Macijauskas numuša jo kamulį. Mindaugas Timinskas nutraukdamas Arvido Macijausko ataką per pirmuosius du kėlinius. Macijauskas pelnė 19 taškų, trečiajame pavyko įmesti tik tai du. Nes nuo Macijausko reido ir skubai prieki Mindaugas Timinskas, Verpstė ir du taškai. Gražiai dabar suklaidina iškart porą varžovų Mindaugas ir Vilniaus komanda. Lukasas, Čiukinas, Macijauskas, Šiškauskas ir Tanoka Berdas. Laukia, taip ir nesulaukia aktyvesnės gynybos, bei 2,5 minutės iki kelnių pabaigos. Kaip elegantiškai išmuša kamuolį Tanoka Berdas iš Šiškausko rankų ir dabar atpildas jam Dainiaus Šalengos perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Žalgiris laimi pirmąją tarpus. Būsena. Malagos triuškinimą užbaigė du fantastiški Dainiaus Šalengos dėjimai iš viršaus po Edo Kotos asistavimo. Nuo lentos atšokusi kamuolį Šalengą įdėjo į krepšį du kart iš eilės, lygiai taip pat. Ir Žalgiris nugalėjo Unikachą 87-67. Kaip Dainiaus. Pabėgo į priekį. Šiukinam, metimas nutraukiamas ir vėl Žydrūnas Urbanas. Perdavimas savo štambę, bet pasakas įsileidimas. Laimėti realiai prieš patyrusius ir vyresnius savo komandos. Kornelijui Davidui ir pastarojo galingas dėjimas iš viršaus. Štai taip. Jie nepasinaudojo jaunieji realių krepšininkai. Ir koks įspūdingas dar vienas greitas kontrpuolimas, Vladimiras Kirsičius ir Kornelijus Davidas. Fantastiškas Kirsičiaus perdavimas, kaip moka juos užbaigti Kornelijus. Donatas Slavina iki tol pirmavė su 60 taškų. Ispanijoje Saulius Štombergas. Gražus Edos Koto perdavimas ir Saulius Štombergas. Lininkaitis atkovoja kamuolį ir čia pat jį praranda, dvikovoja su aukštesniu Korneliu Davidu ir dabar jau tiek pasitrumpa Korneliu Davidui. Trečiasis jas šio sezono reguliaraus čempionato rungtynės Kauno Žalgiris Vilniaus Lietuvos rytas pagrindinį ir visada didžiausia dėmesį sutraukianti dvikova. Antanas Sireika jūs ekranuose, tačiau šiandien kitoje barikadų pusėje nėra jam įprasto varžovo, tai yra Jono Kozlausko. Tai yra pagrindės. Ir gražu, už Aleksandro Kulinskį Kauno Žalgirio komandos krepšininkas. Pelno du taškus, štai jūs akralusi galingas, Dainiaus Šalengos šuolis. Būtino būsta visa Kauno Žalgirio komanda, galėjo pelnyti labai paprastai pats taškus. Vinovas Timinskas gesina dabar Andrius Šležą, dvi laikas, taip Žalgiris niekur nesugalvoja per šią ataką. Taigi po pirmųjų 10 minučių, 33-30, Ramūnas Šiškauskas ir Aronas Lukasas. Taigi vietoj Kęstučio Šeštoko, kuris kol kas nebėsina, neblogai, visai rungtyniavęs pirmoje rungtynių pusė. Artūras Jeftokas, 39-30 šiai atakai. Gražus, Edo Kotas Kartas. Galima labai aiškiai įsitikinti, kiek yra vertas tikslus laiko atiduotas ir gražus perdavimas krepšylyje. 2 sekundės lėstis, 5 sekundės Žalgirio komandos atakai. Dainius Šalenga, Edas Kota iš toli, meta ir pataiko, nes Kota paskutinė atakai skirtų laiko sekundę 50. Vilniaus Lietuvos ryto komanda. O
Mažeikių Naftos varžovai taip pat nelabai. Šalenga pataiko iš toli. Galų gale pavyksta pramušti ledus ir Dainiui Šalengai. Tai 10 taškas, pirmasis tritaškas po 3 nesėkmingų metimų įveikia žalgiriečių varžovų spaudimą. Ir savimi patenkintą veido išraišką. Ir aidi finalinės sirenas, skelbiasi Kauno Žalgirio komandos pergalę. Dar kartą priminsiu, jog vilniečiai lieka pirmi, Žalgiris antras, treti Šiauliai, ketvirtoje vietoje Lita, penktoje vietoje Sakalai, šeštoje Andriaus Vyšniausko taškas, 25-18. Dainius Šalenga, koks gražus ir įspūdingas jo prasiveržimas, pasibaigintis fantastišku. Jo, vediniai priekį jie pamėgins padaryti viską, ką galima padaryti maksimalaus, naudojantis būtent azartiško žaidimo privalumais. Žalgiris, aišku, pamėgins viską atstatyti į savąsias vietas meistriškumo dėka. Edas Kota, jo prasiveržimas, 2 taškai, pražanga Vaidui Pauliukėnui ir dar vienas baudos metimas. 29-27 Žalgiris priekyje, 4 minutės stabilesnį ir užtikrinčiausių Kauno Žalgirio komandoje. O, papa, kokie epizodai. Dabar paploja ir Šiaulių komandos ir galiai, daugiau niekur nelieka, štai. Edas Kota ir Tanokas Berdo pabaiga, apskaičiavęs tiksliai kamulio trajektoriją, nuo lentos atidavė šį perdavimą savo. Vienas iš stabilesnių ir užtikrinčiausių Kauno Žalgirio komandoje. O, papa, kokie epizodai. Dabar paploja ir Šiaulių komandos ir galiai, daugiau niekur nelieka, štai. Žydrūnas Urbanas įsibėgėja ir atsitrenkia tiesiai į Tanokas Berdo sieną. Nieko nėra, galima žaisti toliau. Ir 2 taškai, kuriuos pelna Mindaugas Timinskas. Žalgirį gražinus kamuolį iš užgalinės linijos. Štai Tanoka Berdas, koks įspūdingas dėjimas iš viršaus. Ir emocionaliai vaikinas pakilėtas. Labai gražiai apgavo. Matome dabar tik galinę fazę atakos, bet Tanokas imitavo. 40 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Šiškauskas, 4 sekundės atakai. Ir viskas baigėsi prarastu kamuoliu. Macijauskui nepavyko pasiekti jo. Ir Tanoka Berdas deda kamuolį iš viršaus, sumažindamas varžovų persvarą. Toliau labai aktyvus ir drasko gynybą. Ir va, jo reidai iš karto sukūrė štai tokias, va, štai tokias situacijas. Tai yra visada Tanoka pelnystos taškus. Kai tik tai susikurs tokia situacija, patys savo gynyboje vilniečiai. Ir antrosios minutės pertraukėlės iškart prašo Jonas Kazlauskas, tačiau sunku pasakyti, ar dar įmanoma išgelbėti vilniečiams šios nuo rungtynės. Žalgiris priekyje 7 taškais, lieka 46 sekundės. Stevui Woodberry nieko nelaukdamas iš 3 taškų zonos ir štai taip. Vėl grįžta į 30 sekundžių su kamuoliu dabar jau Žalgiris. Tačiau iš turėtos persvaros lieka tik tai 3 taškai. Dar viena klaida ir viskas gali vėl apsiversti aukštyn kojom. Iki galo gali laikyti kamuolį žalgiriečiai. Tai dabar sėkmingai daro Mindaugas Timinskas. Galima žaisti toliau. Šiškauskas ištraukia kamuolį. 10 sekundžių. Paskutinis šansas Vilniaus klubui. 5 sekundės. Macijauskas. Šeštokas. Iš 3 taškų zonos. Kestutis gali tapti didvyriu. Atrodo, kad jis gali tapti didvyriu. Prieš tai, prieš 2 minutės jisai neįmetė 3 taškio, kai galėjo komanda jo priartėti dar arčiau, bet dabar padarė didžiulį darbą. Fantastika. Ir štai ką reiškia tas atsainumas. Tanoka Berdas buvo aiškiai nepasiruošęs rimtiem baudos metimams. Jau galvojama buvo, kad viskas, laimėtos rungtynės, nieko panašaus. Kestutis šeštokas savo 3 taškį nubraukė visą tą Žalgirio komandos triusą. Ir dabar abi komandos bus priverstos žaisti pratesimą. Na, mes dar pirmąjį. Pamiršome 30 sekundės. Dabijonės šiek tiek paskubėjome, užbėgome įvykiams iš akių, tačiau atrodo, jog Žalgirio krepšininkai dabar jau turi sulaukti savotiško stebuklo. 30 sekundės, laiko užtenka vos pagauti kamuolį ir čia pat turi jį išleisti iš rankų. Įdomu, ar bus paruošę kokį nors derinuką specialų tokiai situacijai kauniečiai? Na, aišku, kad kažkur tai ar tik krepšį turi skrėti kamuolys, kad kažkas galėtų jį beveik tik tai pamatyti.
pramušti ranką. Taip. Taigi dabar jau Žalgirio komanda griebėsi šiaudo, bandydama išsitraukti pergalę šios dienos rungtynėse. Priešingu atveju jie bus priversti žaisti pratesimą. Edas Kota perdumas per visą aikštę. Žodžių trūksta. Ko nebuvo galima net tikėti. Pasižiūrėkite štai džiugaujančių Žalgirio krepšininkus. Komandos kapitonas, likus 30 sekundės, priverčia užtilti visą Vilniaus Lietuvos ryto areną. Štai dar kartą ši situacija. Idealiai tikslus Edo Kota perdavimas. Gaila, jo nematome dabar to momento, bet vienas galėjo būti didvyris, tapo juo kitas. Taip, Mindaugas Timinskas, fantastiška rungtynių pabaiga. Ir jeigu ir kitos finalo rungtynės klausysis taip kaip šios, mes jau buvom pradėję kalbėti apie kažkokias 5 papildomas minutės. Kartos minutės, jeigu yra 30 sekundės, kurias sugeba išnaudoti. Kauno Žalgirio krepšininkai, taigi šiandien atrodo, aikštę paliks liūdėdami areną, paliks liūdėdami Vilniaus Lietuvos ryto komandos fanai. Finalo serija tik tai prasidėjo. Pirmasis rungtynės laimi ir pirmąją pergalę iškovojo Kauno Žalgiris. Na, dramatiškiausias, turbūt, Žalgirio komanda griebėsi šiaudo, bandydama išsitraukti pergalę šios dienos rungtynėse. Priešingu atveju jie bus priversti žaisti pratesimą. Edas Kota perdumas per visą aikštę. Žodžių trūksta. Ko nebuvo galima net tikėti. Pasižiūrėkite štai džiugaujančių Žalgirio krepšininkus. Komandos kapitonas, likus 30 sekundės, priverčia užtilti visą Vilniaus Lietuvos ryto areną. Štai dar kartą ši situacija. Idealiai tikslus Edo Kota perdavimas. Gaila, jo nematome dabar to momentu. Metis. Fantastika. Taip, visiškai laisvas gavo kamuolį Mindaugas Timinskas ir štai šis metimas per 30 sekundės. Tai jau kur kas įspūdingiau. Galvojas metai iš toli, netaiklus metimas Edo Kota, kaip aukštai šoka Kauno Žalgirio komandos legionierius ir dabar greita bei efektingai pasibaiginti Kauno Žalgirio komandos ataka 17-16. Šiandien krepšinis yra atviresnis, bent jau kol kas ir šiandien. Ateities reikalai, tuo tarpu dabar Žalgirio komandos ataka Saulius Štombergas. Du taškai iš labai sudėtingos situacijos. Gali ranką aukštyn Simas Jasaitis ir kaip visada emocingas Virgilijus Dovidavičius parodo, jog bus metamas dar vienas baudos metimas, kuris reiškia, jog Saulius Štombergas gali išlyginti skirtumą. Štai visi epizodas. Taip pat dinama titulių iš toli Kestutis Šeštokas, Saulius Štombergas, reikia mesti be jokios abejonės. Ir pataiko Saulius Štombergas laisviems, tokiems krepšininkams visada reikia mesti. Dabar Giedrius Gursa. Kartą nebuvo Steve Woodbury šalia, nebuvo kam blokuoti Dainiaus Šeštokas. Pamatyti iš arti, galbūt net paliesti ranką. Jie važiuoja ten, norėdami pasakyti Lietuvos žmonėms, jog reikia ateiti ir balsuoti šį savaitgalį referendume, kuriame sprendžiasi Lietuvos likimas. Ir Žalgiris laimės šį kėlinį. Klausimas dabar tik tai kokio skirtumo. Edas Kota. Jo. Ir įspūdingas prasiveržimas. Du taškai triumfuoja Kauno Žalgirio komanda. Tuo tarpu Ramūnas Iškauskas, kol kas Žalgirį pavyksta pristabdyti. Kaip galingai veržiasi ir kaip galingai yra sustabdomas dabar Andrius Šležas. Pernelyg turbūt tiesmukiškas buvo šuolis. Edas Kota. Pozicija, kuri turėtų būti, jos nėra ir tai yra Vilniaus Lietuvos ryto komandos gynybos nuopelnas. Toliau nepatenkinti Kauno Žalgirio komandos ir gali Arvydą Matijauską, kurį aikštelėje pataiko Saulius Štombergas ir tai išveda Žalgirį į priekį 76-68. Taigi aikštelėje dar Aleksandro. Toliau tačiau atrodo dabar atėjo metas pasitikrinti, pas ką šaltesni nervai. Mindaugas Timinskas nepataiko į net į lanką, tačiau Saulius Štombergas suskumo pirmasis prie kamulio. Saulius Štombergas iš toli, geriausias Sauliaus Štombergo rungtynės šioje finalinėje serijoje ir apskritai senokas Saulius taip betrodė prieš Vilniaus Lietuvos ryto komandą. 3 taškai ir vėl tik tai minimali. Vilniaus Kauno sporto galė pradeda kilti iki savo maksimalios ribos. Ramūnas Iškauskas. Gražus jo perdėjimas ir dar gražinis kitonokas vardą blokas. Žalgirio komandos ataka. Edas Kota, jo metimas netaiklus ir du taškus pelno Zenonas Bernas. Dabar jau eilė Vilniaus Lietuvos ryto komandos minutės pertraukėlė. Žalgiris pirmauja 2 taškais. Minutė 13 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Po minutės pertraukėlės kamuolį turės vilniečiai. Tada Žalgiris vėl turės kamuolį, tada žodžiu laiko dar užteikinai viskam. Ir moduliuoti situacijos net nėra
ypatingo reikalo sirgaliams. Tiesiog belieka sirgti už savo mėgstamas ir mylimas komandas. Ilgos buvo šios minutės per traukėlės. Reikėjo treneriams pasakyti daug. Ir kaip turėti ataką ir ką daryti. O toliau, jeigu Žalgiris įmes, tuomet visi koziriai ir visi šansai jau tada Žalgirio pusėje. Ir tada Vilniaus Lietuvos rytui reikės. O jau reikės, kadangi Edas Kota pataiko. Sudėtinga metimo baigintis atakai skirtam laikui. Keturiais taškais pirmauja Žalgiris. Arvidas Matijauskas pameta kamulį ir žalgiriečiai jį turi savo rankose. Netaiklus kurnelius Davido metimas, tačiau su baudos metimus jis galės mesti, kadangi Kęstutis Kulipauskas stabdo laiką, triumfuoja, banguoja ir pergalė jau alzuoja Kauno sporto halę. Kitaip tariant, Žalgiris dabar pats sau gali susikomplikuoti padėtį arba gali to nepadaryti. Jį tai padaro, Arvidas Matijauskas pameta kamulį. Žinot, kaip sako, šitą 30 taškų suklydo du kartus paskutinėmis atakomis. Jeigu nepataikysi tas kutašio metimo, dar vienas šansas Vilniaus Lietuvos rytui ir dar viena galimybė, jog šios vienos puikus ir nuostabus krepšinio spektaklis tęsis toliau. Vilniaus katedros aikštė, kur įspūdingas koncertas. Nepataiko finalinės šios dienos rungtynės ir tas skelbėjo šias rungtynės. Kauno Žalgiris laimi 85-81 ir serijoje dabar pirmauja rezultatu 2-0. Sėkmingas neiščio, pakankamai prasto kauniečiams kelionio pabaigai. Gintarainis metimas iš trijų taškų zonos taiklos. Štai taip, prisišaudė ir savo žaidimą. Ir Tomas dabar galingų dėjimų kamuolį į varžovų krepšį. 6 minutės 20 sekundžių, bene įspūdingiausias turbūt. Na, žinoma, laiko liko nedaug ir čia nieko nėra. Dabar jau Mindaugas Timinskų išlaiko Mindaugo Timinską nervai. Štai įsijungia ir Tanoko Berdas. Ir tai, ką matome, dabar jau atrodo, turėtų įsikišti ir rungtynių teisėjai. Turėjo kol kas tik tai stengiasi sulaikyti Jomą Kazlauską. Ateina ir Gintaras Krapikas. Arbitrai palieka kol kas teisę išsiaiškinti viską patiems žaidėjams. Viena rizikinga sumanimas, nedaug trūkoje būtų išsikvieskusios rimtesnės muštynės. Štai Gintaras Krapikas pagaliau prieina ir bando nuraminti tą Noką Biordą. Jeigu būtų subėgę abiejų komandų žaidėjai, aišku, čia būtų pakvipę rimtomis diskvalifikacijomis ir rimtais nuostoliais. Šiuo atveju buvęs šitoje serijoje, kadangi ne tiek jau daug laiko aikštėje praėjo kolegos. Žydo legionierius. Kornelijus Davidas, jo prasivertimas ir kaip dabar reikalo kamulį. Tanoka Berdas. Suranta, kad kamulis buvo ne virš lanko, o jau nusileidęs. Dar kartą pažiūrėkite šį epizodą. Tai jis nesugebėjo apsidengti toj pozicijoj. Tai beje buvo viena iš priežasčių, kuri leido Žalgiriui laimėti pirmasis rungtynės. Todėl Edas Kota praktiškai išdarinėjo ką nori. Kraudamas kamulį buvo Lido Kepšių. Oi, oi, oi! Lenis Šalenga. Žalgiris bando sulaužyti Vilniaus Lietuvos rytą jau nuo pat trečiojo kėlinio pradžios. Keturi. Prieš Andrius Levi, Kornelijus Davidas. Atrodo viską gerai darė. Neveltui Kornelijus Davidas žaidė NBA. Štai tokie judesiai. Kelnė pabaigos. Paulius Štombergas. Vėl tik tai šešias sekundės Žalgirio atakai. Mindaugas Timinskas iš toli. Taiklus Mindaugo Timinskas metimas. Prizas tuo tarpu taurė. Nugalėtojų taurė teiks Lietuvos krepšinio federacija. Saulius Štombergas. Taiklus Sauliaus Štombergo metimas. Tentuoja Kauno sporto halės tribūnas. Labai daug priklauso dabar nuo atakų. Dairius Šalenga laisvas. Taiklus Dairius Šalenga metimas 70-60. Dairius Šalenga. Paulius Štombergas. Tanoka Berdas atiduoda kamuolį ir du taškai su pražanga. Kornelijus Davidas du taškai iki 5 persvara. Ir kamuolys išmeta. Arvydas Lukas, kai sekasi, tai sekasi, net nuo lentos pradėjo pataikyti. Viskas, aidi finalinės sėdame skelbinti Žalgirio pergalę. 81-74, tačiau svarbiausia ir serijos rezultatai. Kornelijus Davidas.
Jo prasiveržimas ir kaip dabar reikalo kamuolį. Kanoka dar. Svarbiausia, kad kamuolys buvo ne virš lanko, o jau nusileidęs. Dar kartą pažiūrėkite šį epizodą, kamuolys jau buvo žemiau krepšio, Kanoka Dardas šokdamas. Rezultatyvios atakos ir dabar Kauno komanda su kamuoliu gražu. Stambergo perdavimas ir Kanoka Dardas deda iš viršaus kamuolį, sudrebindamas visą krepšio konstrukciją. Ir vėl padidindamas persvarą iki 6 taškų, 9-3. Na, Žalgirio komandai pergalė šių malonumų ir netrikdomai to Žalgirio krepšininkų, kurie pasiruošę yra baigti finalo seriją štai šiomis rungtynėmis. Dar vienas tritaškis ir Antanas Sireika turėtų būti labai patenkintas rungtynių pradžia. Jokio atsipalaidavimo, jokio nenusiteikimo komai. Praėjus. 11,5 pirmųjų šių rungtynių minučių, kol kas nežada nieko gero Vilniaus komandos gerbėjams. Žalgiris atrodo galingai, Žalgiris 80 taškų persvara dabar turi svečiai, sužaidus 2 minutės ir 15 sekundžių, Edas Kota, vėl gražus perdavimas po krepšiu ir vėl visiškai pakrikusi ir chaotiška Vilniaus komandos gynyba. Viskas paprasta, vienoj pusėje žaidžia 2 prieš 2 Kota su Davidu ir niekas neatėjo iš Vilniečių į pagalbą toj situacijai, iš kitos pusės, iš silpnosios pusės. O čia dabar vėl miega gynyboje. Ir štai Aronas Lukasas vėl pražiopso į priekį pabėgantį Dainių Šalengą ir neapsikęsdamas tokio chaoso. Minutės per traukėlės prašo Vilniaus komandos treneris Jonas Kazlauskas. Ryti nuolat be dujonės per sudėtingą net ir šiam puikiai vienas prieš vieną žaidžiantiam krepšininkui. Jo labiau žalgiriečiai puikiai žino, kuriems krepšininkams, prieš kurios krepšininkus eiti pagalba, prieš kurios ne. Prieš Iškauską, Macijauską, taip jie su... Perdavimas Artūro Jeftokui, be pražangos išmušė jam kamuolį Dainius Šalenga ir Žalgiris vėl turi šansą. Jie dabar turi kamuolį savo rankose, prasidėjus paskutiniai kėlinė minutai. Suklysta žalgiriečiai. Likus žaisti 58 sekundės. Praranda kamuolį Edas Kota ir dabar jau 8 sekundės. Edas Kota. Kota meta. Nepataikė. Grumtynės dėl kamuolio ir Kanoka Dardas. Grumtynės tęsiasi. Atkovojo kamuolį Artūras Jeftokas. Nepasispėjo išmesti kamuolio Aronas Lukasas. Taigi toks 26. Ir Davidas veržiasi link krepšio. Perdavimas. Netikslus perdavimas. Nepamatė dabar Kanoka Dardas ir Tomas Jasevičius rodo jo kamuolį į aikštę gražin Žalgirio krepšininkai. Dar kartą ši situacija. Lietė kamuolį Kanoka Dardas, lietė. Šiuo atveju teisėjų sprendimas neteisingas. Tas matosi, pakartojame, tas matosi ir tai buvo iš tikrųjų. Minutė 13 sekundžių, Žalgiris gražins kamuolį į aikštę, 7 sekundės jų atakai. Kanoka Dardai. Laimi kovą žalgiriečiai dėl atšokusio kamuolio. Kokios grumtynės po krepšiu. Kornelis Davidas. Galima žaisti toliau. Ir vėl atkovoja kamuolį Mindaugas Tyrinskas. Nei jam, nei Davidui nepavyksta, kol pagaliau su kamuolio atsiduria Stivas Vuteri. Na. Fantastiškos grumtynės. Fantastiškos. Pabaigoje mes parodėm. Tikrai ačiū vyrams visiems. Ir galbūt tai didžiausia priežastis be visų techninių, taktinių ir taip toliau. Ar dabar šioje situacijoje tu galvoji, kad psichologinė persvara kažkuria prasme pereina jums? Nežinau, mes dabar negalvojam. Mes kiekvienas rungtynės išeinam žaisti ir kovoti ir stengiamės, kaip išeis, kaip mes sakom, einame numirti. Ir mes šiandien padarėm tai, ko visi laukia ir ko mes... Edas Kota, Mindaugas Tilinskas, 5 sekundės, išmušo kamuolį Stivas Woodbury. Prieš metimą prasižengė Stivas Woodbury, tai pradėjo rungtynių arbitras, dabar jam tenka atlaikyti ir Žalgirio komandos žaidėjų spaudimą. Nepatenkintas yra ir Kornelis Davidas. Mažiau nei 4 sekundės lieka iki rungtynių pabaigos, dar kartą ši situacija. Dar vienas ginčytinas teisėjų sprendimas, reikia pripažinti. Dabar jau tuo nepatenkinti ir Žalgirio komandos treneriai. Taigi Mindaugas Kilinskas prie baudų metimo linijos. Taiklus, pirmasis baudos metimas, Tilinskas taip pat šiandien meta be klaidų iš 5-5. Antroji baudama taikli, grumtynės dėl kamuolio ir atrodo likus žaistynės. Kanoka Dardas vėl vaikščioja
na, įtemptų lynų. Suprantu Timinsko emocijas. Nesinori visuomet komentuoti teisėjų sprendimų, bet tai, ką mes matėme, irgi pagalba. Šlanka suklysta. Aleksandras Apulkis, Saulius Štombergas, 2-4 pražanga. Jau neatsimenu, kad tas Saulius Štombergas taip baigdavo atakas. Tai tas senasis gerasis Eurolygą laimėjusio Saulius Štombergo žaidimas. Ir po štai šio įspūdingo Saulius Štombergo dėjimas viršau. Štai dar kartą išsiųsti ekranuose. Šiškauskas ir Skyvas Woodbury, tai Vilniečiai, Kauno Žalgirio komanda, Saulius Štombergas. Įspūdingas Saulius Štombergo tolimas metimas. Vienas patvirtinimas, jog žalgiriečiai yra laikomi šios dienos rungtynių favoritais. Ir kol kas jie tai įrodinėja. Edas Kota. O, jums perdavimas, tiksliau, kokia klaida gynyboje ir... Triumfuoja Kauno Žalgirio komandos ir gali 55-50. Žalgiris atsigauna. Kas išsaugo kamuolį Vilniečiai savo rankose ir turi dar 6 sekundes. Štai jūs ekranuose paskutinis gražus ir įspūdingai tik prisidedate prie šios dienos rungtynių rinkimo, bet ir prie visos finalinės serijos naudingiausių krepšininko rinkimo ir galite laimėti prizų. Šalenka pataiko iš 3 taškų zonos likus 2 sekundėms iki atakai skirto laiko pabaigos. O beje, vėl galima atiduoti Kauno Štombergui. Tada Žalgiris šiandien dažnai klysta, 12 kartų jau prarado kamuolį žalgiriečiai, 8 kartų suklydo Vilniaus Lietuvos rytas. Virpulys turėtų surasti, atsistoja Kauno sporto galiai esantis žiūrovai. Demonstruodami, jie taip pat supranta krepšinį, Dainius Šalenga, 2 taškai. Na, atrodo, kad komentuoti kažko jau nebereikia šios dienos rungtynėse. Jose jau aiški pabaiga, jose jau aiškis nugalėtojas. Dainius Šalenga iškelia ranką aukštyn. Niekas nebesėdi, niekas nebežiūri abejingai. Tai kas vyksta Kauno sporto galėje. Vilniaus Lietuvos rytas ir galė taip pat gražiai taip iškėlė juostas. Išreiškia pagarbą už jų komandos pasiaukojimo žaidimo šiandien. Žalgiris po metų pertraukos susigražino savo, po vieną sezoną pertraukos susigražino savo čempionų žiedus ir juos iškovojo 8 kartą savo klubo istorijoje. Su kuo mes Kauno Žalgirio komanda, jos gerbėjus, jos trenerius ir visus šiai komandai padėjusius pasiekti šio rezultato ir sveikiname. Ir taip pat turbūt reikia padėkoti Vilniaus Lietuvos rytui už kovą ir už gražų krepšinį, kurį jie pademonstravo ir šiandien, ir šį sezoną, ir šioje finalinėje serijoje. O dabar beliks jau laukti kito sezono, kaip komandos formos sudėtis vėl, kaip sakoma, baigėsi vienas etapas iš karto. Pasidžiaugs, aišku, komandos, pasidžiaugs krepšininkai, žmonės, paprasti fanai, o po to vėl pradės laukti vėl naujų pergalių. Taigi ačiū visiems, kurie buvo kartu su TV4, ačiū visiems, kurie buvo su štai šiuo gražiu ir iš tikrųjų tikrai vertu jūsų dėmesio krepšinių, jums šiandieną rungtynės padės. Po metų pertraukos Kaunas sprogsta džiaugsmu. Kartu su Žalgiriu pergalė LKL šventė sausakimšio sporto halė. Tik nuėdėjus finalo švilpukui žalgiriečiai persirengė specialiais marškinėliais, kurie skelbė, kad šių metų čempionas Kauno Žalgiris nugalėjęs Lietuvos rytą. Tik prieš kelis mėnesius Žalgirio vairą perėmęs Antanas Sireika pirmą kartą užsimaus aukso žiedą. Krepšininkai apsvaigę iš džiaugsmo persirengimo kambaryje prisidegė pergalės cigarus ir rūkė aikštelėje, kurioje ką tik nušlavė Lietuvos rytą. Treneris Antanas Sireika rungtynių nenorėjo komentuoti, o tik... Vakar pilnutėlėje Kauno sporto halėje Žalgiris po metų pertraukos susigražino čempiono vardą. Finalinėje serijoje įveikęs Lietuvos rytą 4-2. 11 taškų laimėtos rungtynės sužlugdė Vilniaus Lietuvos ryto viltis išlyginti finalinės serijos rezultatą ir lemiamas rungtynės sužaisti namuose. We just tried to bring that all home. You know, it's a great fans. You know, we try everything we fought all game long, and I think we deserve this win. I deserve the whole championship. Žalgirio vyriausiasis treneris Antanas Sireika pripažino, kiek išsigandęs, kai sužinojo, kad nerungtyniaus vilniečių lyderis. Žalgiris laimės LKL aukso žiedus, rezultatyviausias paskutinių rungtynių žaidėjų. Komandas Lietuvos krepšinio lygos finaluose buvo iškovoję po 2 pergalės. Klubo istorija Žalgiris LKL čempionų žiedus ir taurį. Įveikęs Vilniaus Lietuvos rytą ir laimėjęs finalo seriją 4-2, Žalgiris 8 kartą iškovojo LKL čempionų žiedus ir surūkė pergalės cigarus. Nuo pat rungtynių pradžios pirmavę kauniečiai tik 2 kart leido svečiams išsiveržti į priekį vienu tašku, o antrojoje rungtynių dalyje įgijo ryškę persvarą. Žalgirio aistruolius ypač nudžiugino vakar 24 taškus pelnęs Saulius Štombergas. Kiekvieną
tik visi stengiasi, maksimaliai. Kartais sekasi, kartais ne, komanda laimi, pralošia, bet šį kartą mes buvom gal supratę. Audringos aistruolių ovacijos lydėjo puikų Tanokos Bordo 16.6 atkovoti kamuoliai ir Edo Kotos 11.6 rezultatyvus perdavimai žaidimą. Lietuvos ryto gretose rezultatyviausi buvo Stivas Vudberis 18.0 ir Ramūnas Šiškauskas 16.0. Į pergalių Olimpą Žalgirį sugražinęs Antanas Sireika neslėpė, kad ši pergalė jam nemažiau brangi, negu Sidnėjuje surinkti neiškovotą bronzą. Vilniečiams beliko guostis tuo, kad vakar žaidė ne pačios stipriausios sudėties. Dėl šeštadienį patirtos traumos nerungtyniavo Arvydas Macijauskas. Du kėlinius nežaidė vakarykščių rungtynių pradžioje nesunkiai susižalojęs legionierius Aronas Lukas. Nors Portugalijos tribūnose, kad Kaune lieka Tanoka Berdas, Žalgirio lyderių tapusio polėjo sutartis galioja kitą sezoną. Žalgirio vadovai sako, kad norėtų išlaikyti vengrą Kornelį Davidą, bet jį jau kėsinasi NBA klubai. Deramasi su Edu Kote, Mindaugu Timinsku ir Sauliumi Štombergu. Tas